Jo, iš tikrųjų, Agneta Surasita visi labai myli Lietuvos balsą. Kodėl mes tave šiemet nematome scenoje? Net? Kažkaip tai man dar šiame projekte norėtųsi padirbti kaip prodiuserė. Agneta, koks tavo vaidmuo yra? Ką tu darai Lietuvos balsą? Aš dirbu su muzikinė dalimi, bendrauju su dalyviais, tenka ir parinkinėti kūrinius, tenka bendrauti ir su muzikantais. Daug darbą, bet pažiūrėkit, va čia, pavyzdžiui, muzikantas, jisai dabar sužiūrėkit. Ir visiškai, va šitą apie mane kankina kiekvieną dieną. Ar tikrai yra tų įnoringų mokinių, kurie savo taisyklėmis vadovaujasi ir neklauso? Jie teisingai daro, kad vadovaujasi tik tai savo taisyklėmis, taip turi būti. Bet aišku, gerai būtų, kad jie nors kartais retkarčiais paklausytų patarimų, dėl to, kad šiame projekte iš tiesų yra labai daug žmonių, kurie gali juos labai labai teisingai padalinti. Ir viskas priklauso nuo jų pačių. Ir graži, ir talentinga. Nedirba, mažai pastangų. Yes. Ir Lietuvos balsas. Lietuvos balsas. Ir dukros kokį nors. Tai Lietuvos balsas. Publika šėlsta.